Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Tvarškevičius, Teletreiteras K vadovas, nes šiandieną antradienio vasario 21 naujienos. Taip, iš esmės išėjo keletą naujienų, tai Australijos rezervų banko posėdžio protokolas, nieko ypatingo ten nebuvo, ką reikėtų jums galbūt žinoti, nenoriu apkrauti. Taip, verslo pasitikėjimo indeksas gamybos srityje iš Japonijos jisai buvo geras, tačiau visos pramonės aktyvumo indeksas jisai, na, krito daugiau negu tikėtasi. Tai vėlgi tokie kontroversiški duomenys iš Japonijos. Šveicarijos prekybos balansas, kuris neseniai 9 valandą išėjo, jisai buvo, sakyčiau, netgi labai geras, ženkliai lenkė lūkesčius. Na, o šiandien mes turėsime virtinę naujienų. Iš Europos Sąjungos, tai Prancūzijos ir Vokietijos verslo pasitikėjimo indeksas tiek paslaugų, tiek gamybos sektoriuje, na, čia galbūt daugiau akcentą reikia žiūrėti į Vokietijos šios rodiklius, būtent gamybos sektorių, na ir Eurozonos, vėliau 11 valandą jau bus paskelbti bendrai visos Eurozonos rodikliai. 11.30 svarbi, na, ne 11.30, atsiprašau, 12 valandą svarbi iš Jungtinės karalystės naujienai infliacijos ataskaitos pristatymas Anglijos parlamente. Svarbus rodiklis dėl infliacijos požiūrio ir kokia yra infliacija vis tik tai Jungtinėse karalystėse, bei kokios seka iš to, kokie, sakykime, sprendimai. Na, o 16.45 bene svarbiausia, galima sakyti, iš JAV naujieną šiandieną, tai verslo pasitikėjimo tas pats indeksas paslaugų ir gamybos sektoriuje, abu rodikliai išeina kartu, na ir čia vėlgi reikia stebėti šitos dalykus, tai paslaugos truputį yra svarbiau Jungtinėse valstijose, kadangi paslaugų vis tik taip valstybė, kuri daugiau gyvena iš paslaugų. Na, 19 dar bus Federalinių rezervų banko vieno atstovo, tai Harkerio pasisakymas, nėra svarbus pasisakymas, iš tikrųjų nėra tas atstovas labai svarbus. Na, o 23.30, tai yra naktį, mes turėsime būtent Australijos rezervų banko vadovo Filipo Lou pasisakymą, na ir tokios būtų naujienos šiandieną. Pasižiūrim į grafiką, na ir matom, ką jinai yra dabar ties tokių, galima sakyti, netgi dieninių palaikymų, 1.0575. Iš esmės, nieko nuostabaus, jeigu euras ir kažkiek labiau pakristų, vis tik tai iš eurozonos kol kas bent jau nematom kažkokių ypatingai gerų žinių. Doleris jisai vis dar, sakyčiau, stiprus ir indeksai vakar, kadangi atnaujino aukštumas, tai jie kilo toliau, todėl iš esmės bent jau doleris kol kas išlieka gana stiprus. Ir čia kažkokių stebuklų bent jau aš nematau. Doleris jena, čia manyčiau, kad, kaip ir minėjau, kritimas dolerio jenos atžvilgiu tikrai nebuvo motivuotas ir pagal mane tas kilimas bent jau kurį laiką turėtų čia užsitęsti, jo kad naujienos pastaruoju metu iš Japonijos yra labai prastos. Taigi domino turėtų čia bulių rinka. Svaras yra H4 grafike, tokiam, na, trikampiukę, ir tas trikampiukas jisai, na, kol kas, bet jau artimiausiu metu nemanau, kad galėtų pasibaigti. Vis tik tai nėra aiškumų iš Britanijos pusės, nėra aiškumų, aišku, iš JAV pusės. Tačiau dėl JAV dolerio vis tik tai bendrai žiūrint, aš sakyčiau, reiktų susimąstyti visų pirma dėl vienos priežasties. Tai yra, jeigu Trumpas šią savaitę nepaskelbs nieko, kas liečia mokesčių reformą, tai greičiausiai bus didelis nusivylimas investuotojų ir jie toliau bandys pardavinėti JAV dolerį. Taip kad tas pirkimas, laikinas pirkimas JAV dolerio, duotų momentu jisai daug nieko, na, labai nereiškia, tai išskyrus tos lūkesčius, kad galbūt šiandien, ryt, na, kitaip sakant, šią savaitę Trumpas paskelbs apie mokesčių mažinimo reformą. Tačiau ta neįvyko šiai savaitė, aš manau, po to kitą savaitę mes galėtume drąsiai pardavinėti dolerį, nes investuotojai bus nusivylę ir lūkesčiai bus nepatenkinti.
USD Kanados doleris, na, čia, sakyčiau, vis tik tai nafta yra gana aiškiam kylančiam trikampyje ir ten kaina šiandien žiūrėjau, jau virš 54 yra prekiama, vakar, galima sakyti, labai nežymės ribos buvo naftos kainos judėjimo, todėl čia netgi būtų logiška ir parduoti USD Kanados dolerį, žinant, kad H4 yra susiformavęs toks nedidelis, na, doržas plaktukas, susiformavęs gana neblogoje vietoje. Sakyčiau, 1.3.1.50 tikrai yra toks stiprus pasipriešinimas ir pasistačius tokį santykinai nedidelį 20 punktų, 25 punktų stopuką, mes galėtume tikėtis bent jau kokių 50 punktų pelno. Taigi, santykis tikrai yra geras ir padaryti tokį sandorį, na, ar bent galvoju iš tikrųjų apie tai. Jop, kad ir fundamentiškai nafta rodo, kad na, bent jau duotų momentų galima kilimą. Euras GBP kol kas esama čia, kad tokio palaikymo, tai yra na, psichologinis, negi, galima sakyti, apaus lygis 0.850. Vis tik tai aš asmeniškai tikiu čia kritimu, bandžiau paimprovizuoti, galim nusipiešti štai tokią, na, kaip ir krintančią liniją, taip, vėlgi šitą tašką ignoruoju dėl to, kad tai buvo gepas po savaitgalio ir po to kaina per kelias, sakykime, dienas labai aiškiai tik tai krito, kilimo jokio ypatingo kaip ir nebuvo. Ignoruojant tai, mes gaunam krintantį trikampį ir krintantis trikampis, nežinom, daugum atveju, na, signalizuoja tik tai tolesnį kritimą, na, ir improvizuojant toliau, tai galėtume netgi pasiekti 0.830 arba bent jau 0.840 kainą. Todėl vis tik tai čia, sakyčiau, daugiau žiūrėčiau aš į pardavimus. Naujoji Zelandija, kaip ir Australijos doleris, pastaruoju metu, manau, kad, na, pas Naują Zelandiją net ir naujienos prastos, taip yra čia 0.7150 toks lygiukas, kuris na, buvo aktualus praeitą savaitę, tačiau manau šiuo atveju, kadangi aukštumos kažkokios pinovas nebuvo atnaujintos, tai manau, kad labai nesunkiai jį mes promušim ir kaina toliau turėtų leistis žemyn. Kiek galėtų nusileisti, na, galim irgi pasižiūrėti, 0.7050, manau, tai būtų pirmas toks didesnis tikslas, kokio mes galėtume tikėtis, tai yra apie 100 punktų nuo dabartinės kainos. Fundamentika tam neprieštarauja. Australijos doleris, vėlgi, yra stiprus, na, galima sakyti, pagal savaitinį pasipriešinimą, ties 0.7720, 0.7750. 50, tiesai tik tiek kaina pastaruoju metu nebuvo dėja šiais metais ir po to, manyčiau, turėtų siekti toks, na, pakritimas. Kiek dabar galėtų siekti pakritimas, vis tik tai žiūrint dieniam grafike, tarsi ir susidaręs kažkoks kylantis trendukas, tačiau tas trendukas ciklo viršui, kaip matom, ir neužbaigė. Neužbaigtas ciklas viršuje, reiškia vėlgi, kad greičiausiai vis tik pardavėjai stipriau spaudžia pirkėjus. Ir pardavėjų šiuo atveju šitoj valiutų poroje yra daugiau. Tokiu būdu, na, logiška būtų, jeigu mes pamatytume čia pramušimą. Ties 0.7660, kur kaina yra dabar, tai yra tos palaikymo linijos. Na, po to pirmas, toks, sakykime, na, tikslas galėtų 0.7620, 0.760. Pirmas tikslas būti, na, o antras, aišku, būtų jau gerokai žemiau. 0.7530, 0.75. Ir galbūt net kaina galėtų nukristi labiau. Na, čia vėlgi, tam iki to reiktų da gyvent. Auksas, su kuriuo, na, Australijos dolis prisusijęs, iš tikrųjų, pasižiūrėjau valandinį grafiką ir pamačiau, kad yra galva pečių figūra. Tiem, kas, na, mėgsta dar papildomai naudoti kažkokius indikatorius, galima įsijungti MACD. Ir šiuo atveju matom vėlgi labai paprastą dalyką. Tai yra galva, kuri yra aukščiausia figūros dalis. Šiuo atveju, na, yra divergencijų su pagal MACD indikatorių. Taip, kaip matom, šita viršūnė yra žemiau nei šita, kaip čia priešingai yra. Plius yra suformuotas antras petys, tiesa dar, na, galbūt ne visai pramušta, bet manau, pramušimo mes tikrai neturėsim laukti. Ir šiuo atveju aš asmeniškai galvočiau apie aukso pardavimus. Stopas galėtų būti štai už šitos šunės, na, o tik profitas vėlgi per visą figūrą, maždaug 80 punktų galėtų būti, tai maždaug bent jau iki 1.26,
1,25, maždaug ties tokia kaina. Nei daug, nei mažai, galima bus apie 80 punktų tikrai užprekiauti. Vėlgi atkreipti dėmesį, kad tai netrukdo, lygiai taip pat Australijos dolerių kristi ir bendrai žvelgiant, jau kad indeksai irgi kyla bent jau kurį laiką, manyčiau, kad fiksuoti pelnus aukso būtų pats tas. Jeigu pasižiūrėsim H4, čia paišosi dvigubą viršūnę ir vėlgi, na, kad jinai susipaišytų, tai vėlgi, jeigu tikrai kaina nusileis, tos 80 punktų galima net neuždarinėti pozicijų, tikintis, kad, na, ta dvigubą viršūnė irgi savo padarys ir pakris dar papildomai, na, ir tuo atveju daugiau, sakyčiau, apie, galima tikėtis apie 160 punktų dar papildomai, iki 0,08 tokie pavos skaičių paimkim. Tai vėlgi sanduris galėtų būti netgi atidarius poziciją ir jį, na, pilnai viskam suveikus, su santykinai nedidelė rizika, tai yra apie 60-70 punktų, mes turim galimybę paimti gerokai daugiau, kokius 4 kartus daugiau. Ir sakyčiau, vertinčiau, kad tikimybė, kad taip įvyks, yra gana nemaža. Čia divergencijos kaip ir nėra, kadangi, na, antra viršūnė jinai yra, teoriškai šiek tiek žemesnė, todėl mes čia traktuoti to, kaip divergenciją negalim, kita vertus mums nebūtina divergencija, kad figūra atidirbinėtų, taip. Kągi, tiek būtų šiandienai, sakyčiau, visiems linkiu geros prekybos ir sakau, iki.